Pirmadienis, pirmadienis. Žinai, kur mano cleanseris? Tavo. Aš buvau atsidarius naują iš kambario, nusinešiau į... A tu ne kartais ne mano pasiemus? Ne, aš iš kambario buvau. A iš kur tu gavai, jeigu tu nepirkai? Nes tu manęs padovanojai seniai. Tai tą išnaudojai, mačiau. Ne, aš kambarį turėjau, dažiau tu net nenaudojau, nes seniai buvau atsidarius. Aš pasidėjau pas save? Nu, buvo mano kambarį, man seniai padovanojai, aš nenaudojau, nes iš tą buvau pabandžiau. Sunkiai mačiau, kad savo turi, kad tu man seniai padovanojai. Kambarį spintutė pas mane. Sėdžiu kemukę, baigiau kavą gerti, apsitaškiau su kava, nu, aš kaip visada. Jeigu apsirengi švarų drabužį, tai reikia apsitaškyti, apsilaistyti, kitaip nemoku, niekaip. Sėdžiu pavienėje, nes vakar ant saulės ilgai buvau, tai biškį nuberimų gavau nuo saulės, kas labai keista, ypač ant kojų. Tai dabar pavienėje esu ir truputį toks vėjelis yra, ir tas vėjelis toksai šaltas, nešiltas. Saulė šviečia, bet nešildo, aš rimtai jums sakau. Reiks laukti po pietų, tada bus karštesnė saulė. Va, va, dar vėl tas va. Oi, oi. Va taip, pas mane oras. Ten debesuota, ten debesų nėra. Noriu susitvarkyti plaukus. Paprastai pasisuksim plaukus, kad jie nebūtų tokie tiesūs. Nes, nežinau. Nemėgstu tiesių plaukų. Kartais gerai, kartais nelabai, tai kai trumpi. Norisi biškį, kad jie būtų garbanoti. Truputį. Truputį pasigražinti. Ir po to dar dėsiu juos Vezuvio mineralinę veido kaukę, kuri labai gausiai, gausiai pridrekina veido odą. Pridrekina, primaitina, jaunina. Labai patinka efektas. Jos efektas išlieka, aš kaip esu sausiaodė, tai jos efektas išlieka kažkur taip iki 3 dienų. Tiesiog net jokio kremo nereikia man dėtis. Aš tau siūlau. O tai kad tu nori pasakyti kavos negerus? Oi, aš atsigėrusi kavos kemukę geriu. Ką šiandien? Karas prasidėjo? Į pusryčius turėjau, kašytės pasidariau avižinės. Man tas kažkoks malus. Taigi, Glen Upcastle turi savo malūnsparnį, taigi savo svečius skraidina, žinai, gal iki kokio tambario golfo pažaisti. Na, kai dabar oras geras, tai dabar visi skraidys. Kol prisiskraidys. Čia pas mus vieni skraidė, kol prisiskraidė. Tai nenori mano kaukės, ne? Ne, tik aš savo visok kiekvieną. Kyčiau. Ai, atsiguliai pas taliko. Deginamiems. Deginamiems, kol nemokamai galima degintis. Nemokamai, nes turi nusipirkęs abonentą į soliariumą. Bet reikia ir natūralios saulės, ne? Reikia mūkę pasidariau. Nematau, ką filmuoju, žodžiu. Saulė šviečia, nieko nematau. Vakaras labai gražus. Tik rytoj bus vėjuota diena. Vėjuota. Čia tai taip atrodo. Čia taip. O čia taip. Gražu, ne? Pas mane jau antradienis. Jau pasipuošusi nuo pačio ryto, 10 valandą ryto, prieš valandą. Gerą valandą turėjau pokalbį su draudimo agente. Va. Tai reikėjo pasipuošti, pasiruošti. Ir beje, aš neturiu jokių botoksų savo veidę. Naudoju savo kompanijos visas priemonės. Tik, kai aš filmuoju, aš truputį uždėtų filtriuko, nes mano reali kamera mano veidą padaro kaip mirusios, toks pomelinavęs. Nu, žodžiu, aš žiūriu į veidrodį, aš pavyzdžiui matau savo gerai atrodantį veidą, o kamera padaro tokį, lyg aš mirčiau. Aš rimtai jums sakau. Taigi, tai vat, prieš pokalbį su draudimo agente užsidėjau savo, nu, neseniai pirktą suknelę iš M&Co. Vat, ir sėdžiu, žinokit, ir draskau kojas. Vakar deginausi kemukę, kol draugas kiemo plitelės plovė. Ir mane tiesiog išbėrė ir tie bėrimai yra skaudus.
Išbėrė tai nuo saulės. Nes jau sėdint, kad ir pavienėje, aš jaučiau saulės spindulius, jaučiau kaitrą ir man jau nežėjo. Nežinau, kas darosi. Neturėjusi gyvenime jokių alergijų ir nuo tokios pačios saulės. Bet paskutiniu metu aš negaliu degintis. Tiesiog, jeigu aš pabūnu saulėje ilgiau, ant pačios odos išlenda tokios puslelės. Užsideda. Va. O, aš vėl kartoju. Va. Na, nekas mano oda, nekas. Reikėtų kryptis pas daktarus, bet... Na, kol kas laikausi. Kol kas laikausi. Ką toliau veiksi, nežinau. Nesusiplanavusi. Už lango tiesa apsiniaukia. Vieną dieną saulė šviečia, kitą dieną lietus lyja. Čia Škotijoje įprasta. Gal ar laikas pagaliau spintą susitvarkyti? Dar prisipirkęs ir nerodo nieko. Na, tai pato parodys. Rodi, ne, kai... man dabar įdomu. Man dabar reikia. Tai aš noriu... Aš noriu pažiūrėti, ar veikia. Gali parodyti, kad čia... Ne, negali. Negali, aš pakuoju. Čia yra mano. Tu man neleidi savo pakuoti. Please. Ne, nepradėk. Ne, tai turėsi savo dalysi pakuoti. Manęs nebūna, aš darbė būnu. Tu pakuojas. Ale, koks bjūris nerodo, kad ten turi prisipirkęs. Parodysi? Nežinau. Milimetrais. Duok, pamatok, ten nors kokia istorija yra. Riešas. Pirštą mano išmatuok. O, žinosi, koks mano pirštą. Ne, tiem tai yra kitas dalykas. 16-6 milimetrų. Kaip prasispaudė. A, tai tada šitas kiek? Nes aš pavyzdžiui, kai šitie yra. Šitas. Šitas. O šitas. Šitas. Aha. 18-6. O šitas. Tai čia taip tiksliai nepamačiau. Čia ne tam skirtas. Tam, jau matau, tam. Ne tam. Tam. Nu tai kai aš užspausiu, kad taip eitų ir tik 15. Žemiau biškiai. Va. Nu, 17. Ne, 15 užspausiu tiek milimetrais. Žinosi dabar, kokį žiedą atėti pirktis. Aprūdijas ir nieko nesimato. Na, uždėjai, puk, ir aš žinau, 18 ir 3 milimetrai. Nu, greičiau rodi, ką dar turi. Skubiai, parūkyk. Nerūkyk, aš filmuoju. Nu, man neaiškink, nebūtumai, aš tau sakiau, nebūtumai filmuoju. Davai, rodik. Aš tavo papą matau. Kas? Dedam galą, dažumai šituos, Andrelis. Mm. Nu, žodžiu, nieko gero. Blėk pas tave, kad jau ten gero. Ką dar? O, o tai man žiedelio jokio iš temų? Tau žiedelio. Yra... Pasipirši? Čia yra... Kai nukreipia tėmą, lauki žiedo pasipiršimui. Čia yra... Lauki žiedo iš pasipiršimui. Įsideda galas, peilį įsideda. Tai turim galastuvą, gerą. 15 laipsnių, būt gerą, bet tu peilio naugdavalį, nekartą negalvalį. Ir jie padaro 15 laipsnių, peilį uždalas aštriai, tinkamu kampu, o ne būkinti kampu. Ok. Ką dar? Va, žiedelis. Žiedelis, na. Ne ant piršto. Ant ko? Nori pabandyti, dabar bandysim? Nori dabar pabandyti. Žiūrėkit, rašė komentarą, ar aš nesu užsidėjusi kažkokių tai botoksų. Sako, prisipažink atvirai ir nesu prisileidusi botoksų. Tikrai ne. Tikrai ne, tik tai galiu pasakyti tie, kad kamera puliuojanti, serganti ir labai smarkiai. Nes aš kai atsisėdu prie savo make-up'o staliuko ir ten pasifilmuoju, mane nufilmuoja kaip vos nemyrusia, veidas būna toks pamėlis. Dabar aš filmuoju su Snapchat'o kamera, be jokių filtrų, be nieko. Bet aš redaguodama uždedu filtrą, čiučiut, uždedu, kad patobulint pagerinti kokybę. Nu, kad, žinai, kad įsijungtum mano įrašą ir neįsivesom nuo tokios baisios moters įvaizdžio, vaizdo. Nu, žodžiu, esu natural produkt, net nežinau, kas tas yra botoksas ir kurį galėtų leisti ir kaip leisti. Aišku, norėčiau va čia va šitas pykčio raukšlės panaikinti, ne? Bet kam? Taip ar taip mes visi susensim. Raukšlės puošia žmogų. Susirauk. O, jūs pamatytume iš arti, kai jisai būna supykęs. Tai kaip pensionas plus 10 metų. Iki, tu šnekūrė. Verdo sriubytės. Savaitgalyje, kur kepėm šašlyką ir sparnelius. Sparneliai buvo labai aštriai, labai primarinuoti, aštri prieskonių, kurių tiesiog neįmanoma valgyti. Tai ten keli lyko neiškepti, tai dabar aš buvau šaldžiusi, tai dabar aš juos gerai nuploviau po vandeniu tuos visus prieskonius, paragavau sultinio, tai jaučiasi tas aštrumas. Tai va dabar dar pridėjau bulvyčių, dėsiu štai tokių pupelių, čia tą mato pomidorų sultise. Ir prisitarkavau morkytės,
viską atvirsiu. Petražolės įdėsiu, petražolės, žinok, tai yra labai gerai, tai naudok daug petražolės, visur kame ir net įsmučius dėk. Ir sausų prieskonių, sausus prieskonius dėdu tokius, kokius labiausiai patinka, tai patinka čips, džiovinta česnakas, sausas krapas labai patinka ir sausas petražolės džiovintas, džiovintas. O tokiu va prieskoniuku prisidėsiu ir bus labai tobula skani sriuba. Vienas atvalė sureguliavo eismą, traktorius iš karto tokio pilą asfaltą ir sulgintų paskui. Čia va tas va kelias reikėtų visas tvarkyti. Nuo primary school, nuo pagrindinė, centrinės gatvės. Iki pat Victory bar. Tai pirmiausiai išlyginti reikia. O čia tai duobas. Kas iš to, kad važiuoja ir kai su arkliais. Jada, jada. Prisimaliavojau, dariau Urban Retreat'o produktų reklamą, mika padariau, dabar uždėtas filtras, nes tragedija, man netinka makijažas, apart blakstienų pasidažymo daugiau man niekas netinka, tai eina pasirodė draugų ir tegul įvertina. Nu? Kuo? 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 Kas ko? Kuo? Įvertink mano make-upą. Tuo make-upas toksai turėjo būti 9 valandą ryte. Pasakyk, gražu, negražu. Ką? Man tai nepatinka, aš noriu nusivalyti. Nes mano požiūris į mane, kad man makijažas netinka. Nusidažiau, pasidariau ir... Baisu, baisu. Ar plaukai netinka? Nu kažkas netinka. Nu tai tragedija. Žinokit, atvirai, aš esu didžioji savikritikė, aš kito žmogaus nekritikuoju, nepeikiu nei už jo išvaizdą, nei už make-upą, nei už apsirengimą, nei už starumą, nei kudumą, nu bet aš save kaip peikiu, kaip kritikuoju, tai jūs neįsivaizduojat, žinokit. Esu didžiausia savikritikė. Kitam atrodys, kad pats mane viskas gali ir perfekt, bet aš sakysiu, ne, čia nėra tobula, čia nėra idealu, čia nėra gražu ir taip panašiai. O tu ar save kritikuoji? Reikia, sako, save pamilti tokią, kokią tu esi. Taip, aš myliu, tik ne savo makijažo gabumus. O bože, kakoj mašina, ja хочу от него сына. Ai, ai, не получишь. Получу. Каким способом? Įsivaikinti. Aist prinesiu. Įsivaikinti. Aist prinesiu. Kapustų, kartošičių, alkoholį. Įsivaikinti? Vaikinti, įsivaikinti. Kokį širšę tave šiandien kėlė? Mario, tavęs tai ne. Kad niekas galvoja? Parodyk, parodyk, kad nesulaužiu. Ko nesulaužiu? Polas jau blogas, nusireguliuot nemoka, kantrybės neturi. Kai 6 metų laiks. Gavau iš Urban Retreat komandos narės dovaną. No. Du kartus prisižnybau pirštą. Nesunkiai darinėjasi šitas, kurį dėts telefoną. O gerai. Dievas baudžia. O taip, už tai, kad šaukėm draugą. Aš dar nešaukiau, jau prisispaudžiau.
Tai buvo dvi dienos atgal. Absoliučiai atšaukė. O ten irgi du kartus prisistatė. O tu nešaukė? Kad girdėtum, nes pas tu sakau, tau suklausa, ne man. Man suklausa. Nu, tai sakys, vieną ausinį ieškai, pusę metų. Tau irgi matau suklausa prastai. Prie ko čia aš? Tai tu sakai, rūdės bėga pas tavo išklausyje. A pas tave tai nebėga. Kiekvieną dieną, blėt, valai ir valai. Ir neįsivalai. Bet tai aš vars girdžiu, ką neįsivalai. Ką tu girdi, ką tu girdi, tu nieko neįsivalai. Oi, mandrekė. Oi, mandrekė, skus bulvės ir tylėk. Iš kamerą lygėme malus. Ja, nors ramu buvo, kol tas nebuvo. Atėjau aplankyti, kai nusileidai ją. Dar pasiūliau, kad aš šiandien, matai, užteks girdžiu. Ei, gramdi toliau. Aš jau įsivaliau, ką man dar be gramdi. Eit reikėjo, TikTok šopas nusifilmuot. Ką iš TikTok parduotuvės nusipirkau? Kodėl? Kodėl nereikia nusifilmuot, ką iš Urban Retreat nusipirkai? Stovas, dovanų gautas, šūdas. Laikrodis, uždirbtų pinigų gautas, šūdas. Už 3 svarus. O parduotuvė giria produktus. O dovanas gauni šūdį. Ar laikas problema? Ar aš sakiau, kad šūdas, nes... Kas šitą šūdą sugalvojo? Ar aš sakiau, kad jisai šūdas? Ai, karočia. Kaip žinai, aš dirbu su viena kompanija, kurios produktus karts nuo karto įterpiu ir savo vloguose. Šį kartą aš noriu įterpti vieną geriausią rinkinių, kuris yra trigubo efekto riebalų deginimo rinkinys, kurį sudaro 100% augalinis sirupas. Ką jis daro? Imunitetą stiprina virškinimui, žarnynui, toksinus valo, suteikia energijos, pagreitina metabolizmą, pamajas, nerviniai sistemai, miegui, odai, apsauga kepenims, kas dar diabetikams tinka, kas turi su skrandžio problemų. Iš tikrųjų, daug naudingų dalykų surinkta, čia surašyta 15 pagrindinių augalų, bet šiaip yra pačioje parduotuvėje, po šiuo produktu yra katalogas, kaip jisai sukurtas ir pagamintas. Antras Zeto Caps, tai miegui kapsulytės, kurios miego metu leidžia tau palisėti, gerai įsimiegoti ir plius dar degina riebaliuką, o rytą pasitinki žvalus, energingas, su gera nuotaika ir prislopintu apetitu. Sudėtis taip pat atsakingai surinkta, kad tikrai žmogui padėti, o ne pakenkti. Na ir trečias, tai lipolas jonas, kuris degina riebalus per odą. Taip, taip. Degina riebaliuką tikslinėse tam vietose, po to pasišalina per limfinę sistemą. Tai vadinasi, išeina tualetu. Jau užsidėjus reikia daugiau išgurkšnoti vandens, kad greičiau limfa prasivalytų. Drąsiai galima naudoti ant pagurklio, žandų, rankų, pilvo, sėdmenų, šlaunų, ten, kur yra riebalinio sluoksnio. Gimdyvės, kurios pagimdžiusios ir nori greičiau atsistatyti pilvuką, drąsiai gali naudoti, jeigu tik nemaitina, žinoma, negali naudoti, kas turite su oda problemų ir maitinančios mamytės negali ar nešios besilaukiančios negali naudoti. Taip pat stangrina odą ir mažina celiulitą nuo šlaunų. O toks va trejetukas, dabar nemokamas paštas, man atrodo ir į Lietuvą, nuo 63 eurų į Lietuvą nemokamas atsiuntimas, kas norite atsisiųsti. Tik nuo 63, tai dar reikia pasitikslinti. Taip pat čia va kainytė, pilna rinkinio kaina. Pirmam kartui perkant suteikiu 10% nuolaidos į mėnesį tik kartą. Plius dovanų ir Zeto Caps irgi dovanų nemokamai. Kodėl neišbandžiu šio rinkinuko? Nes su jo pagalba tu gali numesti iki minus. Nu, su paklaida sakau, iki minus 5 kg. Dydžio iš esamo dydžio peršokti į mažesnį dydį. Jeigu nenori viso rinkinio, gali vieną jį patį nusipirkti. Vienas pačias kapsulytės ar vieną patį lasjoną. Mes vis tiek tau padovanosime 24 puslapių receptų knygą. Va. Vėl va. Tikrai rekomenduoju, nes aš pati esu po onkologinės ligos ir drąsiai naudoju šiuos papildus, nes jie man prisideda prie daug geresnės sveikatos, nes, pavyzdžiui, aš turiu neveiksnę skydliaukę, ne, tai man Zeto kapsulytės ir Body Hydraslim išlaiko man tą gerąją energiją ir šviesų protą, nes, čia nežinau, aš jo gal kol neusidarys kompanija, tol aš jo nenustosiu naudoti. Aš ne tik vien naudoju, kad riebaliuką degint, bet aplamai dėl visos bendros savijautos, nes stiprina imunitetą, valo toksinus, kas yra man labai svarbu, slopina tiesą cukraus potrukį su saldumynams, nu, va tokios va priemonės. Ir kas svarbiausia, kad nebūtina ten labai sportuoti, sakykime, gal greitoje ėjimo užsijėmi, gal vaikščiame užsijėmi, tai irgi va prisideda prie to, kad išlaikyti energiją, ne, sportininkam ištvermę palaikyti. Labai geri dalykai, nu, tiesiog nepabandęs, nesužinosi, koks tai yra stebuklas. Va, gali tokius du nusipirkti, gali į vieną, kaip nori. Žodžiu, parašyk, jeigu nori kažką tai išbandyti. Turim ir pakeliukais mažučiais
jeigu nori išbandyti. Kaip mėginėlis išgerti. Nu, o dabar išpakuosime iš TikTok shop pirkinius. Šį paskutinį metu gan dažnai perkuosi iš TikTok ir galiu pasakyti, kad dar nei vienas produktas nenuvylė. Nes turiu vienas tokias apteškas labai geras nusipirko štai. Va taip atrodo, dviejas nusipirkau. Ir kas svarbiausia, kad jos nepešišviečia, labai gerai aptempia, truputį subiniuką pakelia, tai neprašovė. Ir parėjo štai toks maišas TikTok pirkinių. Kiek žinau, kad Lietuvoj neveikia, dar kol kas, bet mačiau, kad gali veikti. Uvo, va, va. Na, ir po vieną pradedam. Švarkelis. Tai žinau. Užsimaniau žalios spalvos švarkelio. Tipo, kaip džinsiniai švarkelis, biški va toksai, tipo, ale kaip bomžiais. Nu, žodžiu, tikiuosi, kad patiks, nes minkšta medžiaga. Panašaus kaip žinsą, bet minkšta medžiaga. Va. Su rankovė susisega, per visą sagą seina. Kai apsirengsiu, kažkada ir parodysiu, gerai? Dabar aš nenoriu tikrai renginėtis. Va. Maikutė. Vau. Wow. Va, tokia Milano Italijai maikutė. O medžiagytė kokia faina. Vau. Oh. Vau. Wow. Wow. Kainų dabar kol kas neatsimenu, bet žinau, kad kainavo gal kažkur tai apie 6 ar 7 svarus. Tai aš įsivaizduoju, aš parduotuvėj už tokią maikutę sumokėčiau maks 15 svarų. Vien už tos medžiagos tokį gerą materialą, kaip pasakyti, ne? Toliau. Nepažįstu su medžiagų pavadinimu, tai nesikapinėkit. Dar vieną bliuskutę, maikutę, va tokią per šviečiu kaliučiu. Aš tikrai jau saunusi pasiėmiau. Per šviečiamą. Ir šviečiama maikutė, S dydis, su elastano, 5% elastano. Nu, bet, pavyzdžiui, apačion ant baltos maikutės, ne, kai būna, aš mėgstu ant šleikučių tokias maikutės užsimesti. Ar ant jodos maikutės, ar ant kokio valfiuko, tikrai gražiai atrodys. Toliau, marškinukai, suknelė marškiniai, irgi vasarai atostogom. Nežinot, kur saulė šviečia, ten reikia baltų drabužių, kad mažiau kaitintų vasą tokiam rankavytėm. Ilga, čia va tokia va, iš vidaus dirželį yra susiriša ir kaip suprantu, iš išorės galima pasidaryti, nu va tokia va marškiniai. Tai irgi, kada įsilyginsiu, parodysiu, kaip atrodo. Šūnį rankšlastį. Šūnišką rankšlastį. Oi, lempo. Va, šūnišką rankšlastį. Nes, kai žinot, kas turi šunius, žinot, kaip jie mėgsta nusiprausę, jeigu jų neįžavinėjus, neįsausinėje, jie valosi kailį į baldus. Tai paskutinį kartą, kai prausiau, tai turėjau aprengti jį rankšlašio, irgi pirktas šunimus, skirinai rankšlastys, bet tik tai toksai nusausinimui, ane? O čia va bus aprengimui, ir kad jisai galėtų žiūti. Nes pas mus, kuo yra trumpo plauko, labai jam šalta būna, tai va čia tokios lipučkės, susisega, užsideda, super bus. Toliau, taip pat šūnį vedžiojimui, va toks va, diržas, ant gumos, čia va, ant trumpo laikyti vienas, čia kitas ant trumpesnio, čia ant savęs galiu sėdėti per juosmenį ir prisisegs, ir jisai tada ant gumos gali vaikštinėti. Kaip matau, gan tvirtai padaryta, susiūta, na, jisai jėgos turi, tai tikiuosi, tai britai nesudraskis. Toliau. Labai daug pirkinių, jau čia tikrai atsibosiu. Žiūriu 5 minutės, kaip filmuoju. Čia va tokį mėgstinuką, irgi neatspalvytę. Ant galfiuko, pavyzdžiui, kai man patinka kartais galfiukai, ne, ir vienas pats kažkaip tai negražiai atrodo, tai va susidėsiu va tokį va nertą mėgstinuką. Ar ant maikutės, ne, va toksai va labai faina, labai graži. Labai kokybiškai nunerta, numėgsta. Va toks mėgstinukas. Tai irgi kada nors pamatysite. O man šiais metais kažkodėl labai pradėjo patikti mėgstiniai visokie. Tai va, va tokį pasiėmiau. Labai, ne? Tokia balta su haki spalva. Čia mėgstas, nertas, nu nesvarbu, bet kažkodėl man va tokie va mėgstiniai pradėjo šiais metais labai patikti. Labai. Lema, kiek daug jau atsibodo pakuot. Toliau. Kelnes. O, tokios suplatėjančių galų, po namus, o tokios kaip treningas kelnes. Nešiote. Grinai. Laisvalaikį kelnytės. Va.
irgi medžiagytė. Na, aš nežinau, žinokit, man tik to, ko šopas jau pradeda patikti, nes irgi tiksliai kainos nepamenu, bet va čia kažkur užrašysiu, gerai. Labai fainos, tokios aptemtos truputį bus. Aš jau du mėgstynius pasiėmiau. Du vienodus mėgstynius. Negali būti. Oi, blemba. Du vienodus mėgstynius. Tai kaip aš taip, ką? Na, ir vienas M dydis, ir kitas M dydis. Žodžiu. Vienas susiparvins, kitą užsidėsiu. No problem. Oi, blembačkai, tikrai nesiūsiu, nes labai norėjau aš jų. Gal padovanosiu kam nors. Dar turiu, dar turiu. 8 minutės jau. Maudimuką nusipirkau. Nusipirkau maudimuką. Kažkokia, kelinas. Kažkokios tai atrodo. Vat, kelnaitės. Liemenėlis. Kelnaitės su padidintu liemeniu. Ir kaip skraistė, ne, kaip čia vadinasi jos, kur užsideda ant... Ant maudimuko, ne, tokia plona va, komplektėlį va tokį va, atostogoms. Toliau, dar vienas yra blembo, kiek daug jėdos spalvos mėgstinuką, tai, žinok, reikės, čia tai dėl šito mėgstinio, tai reikės pasitikrinti sąskaitą, kaip ten iš tikrųjų, ir pasiėmė va tokio pat nertą jėdos spalvos. Ant balto kalfuko, ant baltos mėgstinytės labai gražiai atrodys. Ir paskutiniai, tai tokį kavos aparatą. Ne kavos aparatą, o mikseriuką, kuris veikia, kaip rašė, su baterija. Susiplakti, jeigu nori, latį kavos. Ne? Aš turiu tą specialų plakiklį, bet vieną kartą dariau draugui kavą, kad ta kava taip susiplaktų, ne? Ir stovėjau 15 minučių plakiau, tiesiog atsibuoto. Va, va toks va, puodelis. Ir... Jebadėbadiu! Jebadabadu. Na va, čia va, yra toksai geltonas dalykėlis. Išėmė, vidun įdedi baterijas, aš jau įdėjau. Ir užsifiksuoja dangtelis, tada dedi vidun. Ir va, čia va, ta širdelė. Paspaudi ir sukasi. Tai jau šiandien pat ir išbandysiu. Wow. Tiek tų pirkinių. Iš tikrųjų, sakyčiau, kad labai daug. Bet sumokėjau, tai tikrai nedaug. Taigi, labai ačiū už peržiūras. Tikiuosi patiko. Jeigu kas sudomino, linkus paliksiu visus aprašyme, gyvenančios UK, tai galėsit užžiūrėti, pasižiūrėti, bet tikrai man tik toko šopas labiau patinka nei ten Temu, Vish, Shane. Tikrai galiu pasakyti, kad rūbai tikrai kokybiški, daiktai kokybiški, ką pirkusi dar nieko neteko gražinti ar išmest. Nieko. Tai va, einu nusivalyti veido, nes tiesiog erzina, nepatinka taip, kaip pasavę matau. Čia. Pažiūrėkite, kaip gražu. Wow. Ostėje pakvietė iš lovos, išlipau, lovai gulėjau. Oh my god.